Labas rytas. Šiandien turime pirmadienį, 14 maudynių iššūkio diena. Važiuojam, apsižiūrim, įlendam, pakalbinam žmonės ir kas skirstomės, kas į darbą, kas į mokslus, kas pasivaikščioti, pasigrožėti sniegu, gamta. Na va, jau žaliuosi, žiūrėjau ir vėl daug, bet įsiklausyk, koks garsas. Jau pavasaris? Pasakyk naudą maudymosi. Energijos, galvos skausmas praėjo, rytinis dažnas, na ir smagu. Kelintą kartą maudysi? Jau tą iššūkio dieną, čia kelintą 13, ir dar prieš tai kelias dienas. Kas bus, šalta bus, ne? O esmė, taigi, kad nieks nežino, kai bus lipi ir tik tada ir sužinai. Va, žmogaus pirmas kartas, geria jai.